Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomu turiniu. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Lapkričio 19 dienos penktadienio laidoje. Meras Valentinas Tamulis su specialistais apžiūrėjo remontuojamas Kėdainių miesto gatves. Pasaulinė sveikatos organizacija skatina visus vartotojus elgtis atsakingai ir susilaikyti nuo elektroninių cigarečių vartojimo. Šiaurės šalių bibliotekų savaitės renginyje Kėdainių lietuvių ir švedų draugija paminėjo 20-ąjį gimtadienį. Kėdainių rajono meras Valentinas Tamulis draugė su specialistais apžiūrėjo mieste remontuojamas gatves. Jono Biliūno gatvės rekonstrukcija, sukėlusi nemažai audrų, jau baigiama remontuoti. Šiandien dienai galim pasidžiaugti rezultatu to, ką turime, ir pasidžiaugti ir būti racionalių sprendimų skirti papildomas lėšas būtent tuo metu per tarybos posėdį Biliūno gatvė. Šiandien dienai, ką mes matome, pakloti lietaus nuotekų tinklai, drenažas, pagrindai įrengti, vat gatvės bortai sudėti, šaligatviai yra įrengti ir artimiausiu metu bus visi akligatviai asfaltuoti. Objektų vertė yra šitos gatvės 537. Tūkstančiai. Kitiems metams lieka darbų atlikti šitoje gatvėje 125 tūkstančius. Praktiškai liks pagrindinės gatvės, pagrindinėje gatvėje šitoje pakloti asfaltą. Doresta, su kokiais sunkumais susidūrė šioje gatvėje? Remontuojate, rekonstruojate? Gatvė buvo labai siaura, buvo sudėtinga užtikrinti gyventojų pravažiavimo rekonstrukcijos metu. Tad teko išspręsti šitas problemas ir pasitelkti apylankas ir gyventojus nuraminti, kad liksim šiemet viską ir galės naudoti šitą gatvę. Ar viskas laiku, visi darbai vyksta ir ar laiku bus užbaigta svarbiausia? Gatvė bus užbaigta laiku, netgi vienais metais anksčiau, negu buvo planuota. Tai manau, kad tikrai pasitengiam, kad gyventojai būtų patenkinti ir naudoti su gatvė vienais metais net anksčiau negu planuota. Aš galiu iš tikrųjų pasidžiaugti, kad būtent vat, Dorestos objektai, sklandžiai vyksta darbai ir rangovas tikrai kokybiškai atlieka tos darbus. Tai aš tikrai džiaugiuosi, kad tokie rangovai laimė konkursus ir tokius rimtus objektus Kėdainių krašte atlieka. Juliaus Janonio gatvės gyventojai džiaugiasi, kad ir jų gatvėje pradėti remonto darbai. Šios gatvės rangos sutarties vertė yra per 217 tūkstančių eurų, skirta 102 tūkstančiai eurų. Likusius ketiname siūlyti skirti kitais metais ir pabaigti šitą objektą. Kaip dabar matote, čia yra padaryta jau nemažai už tuos pinigus. Jau yra ir bortai, ir gatvės pagrindai, ir šaligatvis bus šiais metais sudėtas ir sutvarkyta žaliaveja atstatyta. Gyventojams pagerės labai ir susisiekimas, ir ne tik kad socialinė aplinka, ir tiesiog oro kokybė, nes buvo labai didelė tarša nuo senos gatvės, tai galėtumėm tik pasidžiaugti tuo. Norėčiau pažymėti, kad sutartis pasirašyta su rangovu yra 3 metams, tačiau atsižvelgiant į skirtą finansavimą, kuris buvo skirtas ne tik tai, kad 50 tūkstančių, vėliau sutaupius lėšas buvo skirta dar, reiškia 52 tūkstančiai, tai sutartį turbūt pavyks įvykdyti ne per 3 metus, kai buvo planuota, bet per 2 metus ir gyventojams tas rezultatas bus tikrai akivaizdus, jau tikimės kitų metų iki vasaros. Babėnuose remontuojama ir Saulėlydžio gatvė. Taip, šitos gatvės gyventojai taip pat jau daug metų, galima pasakyti, tikrai laukia to remonto, to labiau, kad Babėnuose tos gatvelės iš tikrųjų jau ir tvarkėsi, taip kaip ir Pergalės gatvės susitvarkė ir Draugystės gatvės išsiasaltavo, dėl to pradėjus šiemet Saulėlydžio gatvės buvo ir pradėta, kad nuo Pergalės iki Draugystės gatvės tą atkarpą pirmiausia tvarkytųsi, to labiau, kad šitoje atkarpoje labiausiai skendo iš tikrųjų tą gatvę, ypatingai po lietų. Tai šiemet yra skirta remonto darbam 98 tūkstančiai. Šitos gatvės jinai ganėtinai ilga yra, visa darbų vertė yra 665, tai praktiškai, jeigu šiemet pasidaro darbą tik už 100 tūkstančių, tai dar įsivaizduojate, lieka dar už 500 kažkur 60 virš darbų. Iš tikrųjų, sutartys pasirašyta, kad darbai turėtų šitoje gatvėje baigtis 24 metais. Tai priklausys nuo to, kaip finansavimą, aišku, gausime, galbūt įmanoma bus pabaigti ir per 2 metus likusią gatvės dalį ir jau su asfalto. Bet šiandien dienai, man atrodo, žmonės džiaugiasi vien tom, kad darbai prasidėjo gatvėje, na,
palinkėčiau tik biškutį kantrybės, kol ta gatvė bus pilnai sutvarkyta ir gal gyventojai galės džiaugtis pilnumoje. Kiekvienų metų 3 lapkričio savaitę minima tarptautinė nerūkimo diena. Tai puikia proga atkreipti rūkančiųjų dėmesį į galimybes atsisakyti rūkimo savo ir savo artimųjų sveikatos labui. Tarptautinė nerūkimo diena yra skirta atkreipti rūkančiųjų dėmesį į save ir savo artimųjų sveikatą ir paskatinti juos atsisakyti šio žalingo poveikio. Rūkimo tendencijos keičiasi pasaulyje. Kelerius metus pastaruosius jau mažėja cigarečių rūkimas, tačiau ateina populiari tokia tendencija bedūmiai tabako gaminiai bei elektroninės cigaretės. Pasaulinės sveikatos organizacija skatina visus vartotojus apdairiai elgtis ir susilaikyti nuo elektroninių cigarečių vartojimo, nes nėra iki galo ištirtos ilgalaikės galimo jų vartojimo pasekmės. Pasaulinė sveikatos organizacija rekomenduoja galvoti ir nevartoti šitų gaminių, nes jie nėra pakankamai ištirti ir išaiškintos ilgalaikės pasekmės žmogaus sveikatai. Todėl ir nerekomenduojama to daryti. Kaip žinoma, rūkimas sukelia daug ir sveikatos ligų, tai burnos, ryklės, gerklės, trachėjos, taip pat plaučių, piktybiniai navikai, kraujotakos bei kvėpavimo sistemos ligos. Pasyvus rūkimas taip pat kenkia sveikatai, nes, kaip žinome, tabako dūmuose esančios medžiagos laikomos kancerogeninėmis medžiagomis. Norėčiau paminėti, kad Kėdainių rajono savivaldybės tarybos sprendimais yra uždrausta vartoti tabako gaminius bei elektroninės cigaretes gyventojų poilsio zonose, tai būtų parkai, skverai, aikštės, vaikų žaidimo aikštelės, paplūdimiai vasarą. Taip pat viešojo naudojimo transporto aikštelės, narkotikų kontrolės ir tabako departamente yra paskelbta tokia internetinė svetainė nerūkysiu.lt, kurie teikia informaciją žmonėms metantiems rūkyti, teikia pagalbą. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje, kaip ir visoje Lietuvoje, Šiaurės šalių bibliotekų savaitės renginyje Svajonės ir ilgesys, prie žvakių šviesos buvo kalbama apie Skandinaviją, šių šalių rašytojų knygas. Labai gražus projektas ir norim prisijungti prie viso pasaulio Šiaurės šalių literatūros savaitę. Anksčiau vadinama bibliotekų savaitė. Ir visą savaitę tūkstančiose bibliotekų, mokyklų bei kultūros įstaigų Šiaurės šalyse ir jų kaimininėse šalyse bus organizuojami knygų skaitymai, parodos, pokalbiai, kiti kultūriniai renginiai. Tamsiausių metų laiku uždegsime žvakes ir skaitysime. Ir suaugusių skaitymo valanda vadinama sutemų valanda. Ir šiandien biblioteką užsikursim žvakes, skaitysim autorės Sali Salimen, romaną Katrina, taip pat ir Alandų saloms šiemet 100 metų, Šiaurės šalių pagerbimo literatūros toks vakaras. Simboliška, kad Šiaurės šalių bibliotekos savaitės renginyje 20-ąjį gimtadienį šventė Kėdainių lietuvių ir švedų draugija su visais privalomais atributais – vėliavėlėmis, cinamoninėmis bandelėmis arbata, tik be pūdytos silkės. Kėdainių lietuvių ir švedų draugija įkurta 2001 metų pavasarį, kuomet susibūrė į būrelį Kėdainių švietimo, savivaldybės darbuotojai, menininkai, žurnalistai, gydytojai, inžinieriai, menininkai, tiesiog sukūrė tokią draugiją. Draugijos pirmininkų tuomet 2001 metais, dabar jau šviesios atminties, buvo išrinktas Vidiminas Kriščiūnas. Draugiai vadovavo metus laiko, o vėliau daugiau nei 10 metų vadovavo draugiai Birutė Rakauskinė, irgi šviesios atminties. Labai darbšti, inteligentiška, diplomatiška asmenybė. Vėliau 5 metus draugiai vadovavo Antanas Svirskis, o nuo 16 metų iki 19 metų Rūta Švedienė. Nuo 19 metų pavasario draugijos vairas patikėtas buvo man. Šiandien norėtųsi pakalbėti ir apie tą draugijos veiklą, kuri tiesiog per 20 metų buvo kiekvienais metais pažymėta įvairiais susitikimais, įvairiais renginiais, seminarais, projektų vykdymo renginiais. Ir sunku paminėti būtų ir išvardinti visus, galbūt ir nereikia galbūt visko paminėti. Tačiau norėčiau paminėti vieną įdomiausių renginių, kada buvo 2009 metai. Buvo didžiulis renginys, Kėdainiuose buvo organizuotas forumas Švedija.
Lietuva, Kėdainiuose vyko. Pirmą kartą tuo metu pasimatėme ir susipažinome su dabar jau labai žymiausiu švedu Lietuvoje, Jonu Ohmanu. Prasidėjo draugystė nuo tada su mūsų draugija. Tuomet dalyvavo ir ambasadorė, tuo metu buvusi, ir daugelis Švedijos labai garsių žmonių. Vyko forumai, vykdavo kasmet. Draugijos mūsų nariai dalyvaudavo vienais metais Švedijoje, kitais metais Lietuvoje. Buvo tokia forumų veikla, 10 metų besitęsusi. Rengdavome įvairias tokias pažintinės ekskursijas, keliones. Nors sakydavo, tai jūs ne turistų grupelė esate, bet iš tiesų mes kiekvienoje kelionėje, kiekviename vietovėje, kur nuvykdavom, ieškodavom Švedijos pėdsakų, giliai mintų, istorijos, įdomių žmonių, kurie iš tiesų ir būtų susiję su Švedijos kultūra. Ir mes jas rasdavome. Buvo laikotarpis, kad užsiėmėm labai švedišką labdarą. Švedija mums siūsdavo labdarą tiksliniai, kuri buvo skirta Kėdainių ligoniniai, įvairios priemonės, palaikomas slaugos skyriui, socialiniam globos centrui, Donovos slaugos namams. Esame tradiciškai pažymėję Liucijos dienos šventę, dabar nes jau artėja ta diena, tai gruodžio 13-oji. Švedijoje labai yra garsi diena, tai šviesos sugrįžimo šventė. Esame buvę Šventų Jonų bažnyčioje Vilniuje, kuomet organizuojama Lietuvos mastu ta šventė, gėdamos giesmės tai dienai skirtos. Porą metų esame organizavę ir Kėdainiuose tokias gražias, tokią gražią šventę Juozapo bažnyčioje. Tai buvo irgi eisena su degančiam žvakim, o paskui vaišinomės kaip tradiciškai švediško karštų vynų gliogų, cinamoninėmis bandelėmis. Didelis renginys vyko, 15-metis buvo pažymėtas, gal kėdiniečiai atsimena, kadangi buvo viešas renginys ant Nevėžio upės kranto. Ragavome, tuomet vaišinomės ir buvo didelė Kėdainių bendruomenė susirinkusi, pūdyta silkė, tai yra švediškas patiekalas. Taip pat dalyvavo ir Jonas Ohmanas, ir Švedijos ambasadorius buvęs Lietuvoje. Tai tokia veikla labai įdomi mums. 19 metai, kuomet aš tapau draugijos pirmininkė, tęsėm tas tradicijas, nors iš tiesų tokios praktinės veiklos dėlės nevykdėme, norėjome savo būryje labiau savo tą veiklą vykdyti. O 20 metai tai ir rodė, kad vis dėlto prasidėjus pandemijai, kad ta veikla nebegali būti labai vieša, tiesiog mes nuotoliniu būdu bendraudavom ir tiesiog savo draugijos tarp savo narių rengdavom įvairius renginius ir labai pamėgom žaidimą Kuba, kuris yra Švedijos labai populiarus žaidimas. Apsilankom pas draugijos narius namuose. Nors esame labai skirtingų profesijų žmonės, bet mus jungia gal bendras interesas ir bendrystė. Penktadienio rinkos aikštėje skaitykite, Kėdainiuose bręsta naujas skandalas. Už skiepijimą medikams pažadėti priedai jau pervesti, tačiau medikai kol kas negavo nei cento. Kodėl? Šildymo sezono aktualijos, brangstančios kainos kėdainiečių neišgazdino. Skiltie ties riba, keleriškis ir vėl siautėjo liepsnos. Gaisrininkai turėjo ir kitokių iškvietimų, gerbėjo senolius ir svylančius puodus. Dotnuvos gyventojus terorizuoja agresyvų šuo. Kieno jis ir kodėl laksto palaidas? Finansinės naujienos apie skolinimąsi. Kaip protingai pasiskolinti, kad vėliau neįklimtumėte į finansinę duobę? Savaitgalių skaitiniams karantino meilės istorija. Kaip atstumas ir ribojimai nesukliudė santokai? Pradedame ruoštis kalėdoms. Laikraštyje rasite patarimų, kaip pagaminti rankų darbo advento kalendorius. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydyto odontologija, chirurgija ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi, ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį? Ar norite pasipuošti sveiką ir baltą šypseną? Apsilankykite.
spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Lapkričio 20 dieną 14 valandą Kėdainių kultūros centro Kalnaberžės skyriaus liaudiškos muzikos kapelos Beržinėlis koncertas. Kėdainių Miklaus Daukšos viešojoje bibliotekoje lapkričio 26 dieną 17 valandą 3 aukšto salėje vyks susitikimas su rašytoja Nijole Raižyte, kūrybos pristatymas. Dalyvauja lituanistė, muziejininkė Regina Mazukelienė. Tradicinių amatų centre. Lapkričio 26 dieną 17 valandą Dotnuvos bendruomenės centro diena. Advento dirbtuvės žaisliukai eglutei. Lapkričio 26-ąją 19 valandą Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje regioninis romansų vakaras Baltos rožės. Dalyvauja Joniškio kultūros centro romansų grupė Ašale, Pasvalio kultūros centro Joniškėlio skyriaus moterų vokalinis ansamblis Krinta, Ukmergės kultūros centro Deltuvos skyriaus romansinio dainavimo grupės Vajos, Lančiūnavos moterų vokalinis ansamblis Vaje ir mišrus vokalinis instrumentinis ansamblis prie Nevėžio. Koncertas nemokamas, įėjimas tik turintiems galimybių pasą. Lapkričio 29 dieną, 17 valandą, Vėlinukas. Kėdainių Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos 5 parodų erdvėje arka gruodžio 3-ąją 17 valandą Vilnietės dailininkės Raimondos Raulušėvičienės urbanistinių akvarelių parodos Kėdainiai Vilnius atidarymas. Paroda vyks iki sausio 7 dienos. Maloniai kviečiame apsilankyti.